man patinka. Tikrai įspūdžiai ir nuoširdus žmonės. Radio stoties FM 99 rubrikoje pokalbiai. Prie mikrofono Liudas Ramanauskas. Sveiki, bičiuliai. Šiandien mūsų pokalbių rubrikoje kalbėsime apie traukinius. Tiesa, geležinkelis per miestą jau seniai nebeina, bet traukiniai, literatūriniai traukiniai, ir tai, mano nuomonė, labai puiki metafora, vis atvyksta į Alytaus Jurgio Kunčino viešąją biblioteką, į tas erdves, kurioje, ko gero, žodis išlieka labai svarbus. Šiandien apie tai mūsų studijoje mes kalbame su Vida Grišmanauskinė, Alytaus Jurgio Kunčino viešosios bibliotekos direktorė. Vida, laba diena. Laba diena. Taip pat mūsų studijoje Indrė Navickė, Alytaus Jurgio Kunčino viešosios bibliotekos vyresnioji bibliotekininkė. Laba diena, Indrė. Laba diena. Na štai, kokie tie traukiniai. Vienas jau buvo, netrukus atdundės antrasis. Bet mano klausimas ne apie tai, kokie tie traukiniai, bet apie patį poreikį. Ar yra keleivių, kurie ne tik kupė atvažiuoja, bet kurie ir plackartė ateina pasiklausyti žodžio, diskusijų, muzikos? Ar iš tikrųjų tie literatūriniai traukiniai turi savo žiūrovą, klausytoją? Man atrodo, kad tikrai taip, ir turbūt žodis tampa svarbesnis, nežinau ar po karantino, bet gyvas žodis tampa svarbesnis, ir išties jau šį trečiadienį atvažiuos trečiasis traukinys, tas literatūrinis, lauktas, ir galiu pasidžiaugti, kad salė, biblioteko salė, nors jinai nėra tokia labai, sakykim, didelė, bet pakankamai talpi tiems, kurie myli žodį ir puikiai jaučiasi toje žodžių, reikšmingų žodžių apsuptyje. Beje, labai džiugu, kad iš tikrųjų pirmosiuose traukiniuose buvo ir tokių literatūros grandų ir pradedančiųjų, ir jie vienbalsiai sakė, tiek žmonių susirinka, mus tai stebina, kai atvažiuoja literatai, tikrai literatūros grandai iš didmiesčių, iš Kauno, iš Vilniaus, ir juos tai nustebino, mus tai aišku, kad džiugina. Tai manau, kad iš ties turbūt skirtingais gyvenimo etapais žodis tampa svarbus skirtingai. Ir džiugu, kad tarp tų, kurie šiek tiek vyresnės kartos, atsiranda ir tų, kurie yra jaunesnės kartos. Ir jie iš tikrųjų, na, tie žmonės, kurie nori smagiai, gerai, suprantamai praleisti poetinį arba prozinį vakarą. Na štai, irgi labai svarbu šiais informacijos rauto laikais, kai mes netgi nebežinome, kas vieno ar kito pranešimo autorius, ir tos autoristės nebelieka, man rodos, poetinis ar prozinis žodis vis dėlto išlaiko tą autentiškumą. Mes žinome autorių, mes galime su juo susitikti. Indre, jums, kaip jaunam žmogui, tas betarpiškas susitikimas su kūrėju, nes atvyksta ir poetai, ir prozininkai, ir kritikai, ir šalia skambanti muzika, jis yra įdomus? Taip, iš tikrųjų įdomus, kas labiausiai turbūt žavi, kad kai skaitai poeto ar prozininkų kūrybą kompiuteryje ir knygoje, yra vienas jausmas, bet kai tu tą kūrybą išgirsti gyvai, kai skaito žmogus, kai jis su intonacija skaito, pabrėžia tam tikrus žodžius, tam tikrą idėją, iš tikrųjų tada tu taip įsijūti į tą renginį, į tą jausmą, patiri tą bendrystę, ir iš tikrųjų būna labai smagu, ir supranti, kad reikia tokių vakarų, ir kaip vienas iš poetų labai taikliai pasakė, kad, sako, yra gajus posakis, kad poetai skaito tik poetam savo kūrybą, bet iš tikrųjų mūsų šis renginių ciklas paneigė šitą mintį, kadangi tiek pirmajame prozos renginyje, tiek antrajame, kur karaliavo poezija, iš tikrųjų buvo pilna salė, susirinko apytiksliai panašiai žmonių, kas tikrai džiugina ir reiškia, kad yra tiek prozo žodžio mėgėjo, tiek poezijos, ir mes visų šių žmonių iš tikrųjų laukiame. Tačiau pridursiu tik tai, Indrei, kad jeigu paklaustumėt bibliotekininkų, ar poezija yra tas žanras, kurio knygos dingsta iš bibliotekų lentynos, deja ne, bet štai, kaip ir sakėme, tas poetinis vakaras iš tikrųjų buvo labai reikšmingas, ta prasme, kad atsirado žmonių, kurie sakė, ar ne, tai poezija, tai jauno žmogaus poezija, nes jame dalyvavo Vainius Bakas ir iš tikrųjų puikiai žino poezijos mėgėjai, kas jisai toksai, bet labai stebėjausi, kad iš tikrųjų netikėta.
tiesiog, kai tu ateini, tau tampa netikėta. Jaunas žmogus, beje, turintis jau dabar, na, vadinkim taip, tam tikras šaknis, nes jo žmona yra litiškė ir jis jam čia irgi nesvetima ir jis čia yra buvęs apskritai tam mūsų mieste ir dažnai užsuka, bet labai keistos tokios būna pažintys, nežinau, gal kartais atrodo stereotipiška, kad jeigu jau poetas arba literatas, tai toks žmogus, kuris kalba aukštomis frazėmis ir miglotas žvilgsnis į tolius ir visa kita. Taip. Tai čia aš Vidutė noriu įsiterpti, nes teko bendrauti ne su vienu jaunosios kartos poetų, kurie kaip tik mane stebina savo gyvastingumu, gebėjimu saviironiškai pažvelgti ir į save, ir į aplinką, ir kurie, na, bendrauja, mano nuomonė, kartais kita kalba, nes tie tokie, iš tikrųjų, iš dar mūsų mokyklinių laikų, jeigu jau poeziją skaito, tai turi būti mirtina tyla ir tada žodis įgaus savo vertę. Tai jaunoji karta, man rodos, tą poetinį žodį ne tik savo kūryboje verčia aukštyn kojomis, bet ir bendra su poezijos mylėtojais. Iš tikrųjų, ir dar noriu pasakyti, kad kai važiuoja kupe ir važiuoja rašantys prozą arba poeziją, juos lydi visada, mes vadinam taip, moderatorius, bet pats poetas ir kaip jis yra vadinamas literatūriniam pasaulį, poezijos ir žodžio chuliganas, Tomas Vyšniauskas, šį trečiadienį taip pat bus. Ir čia dar vienas unikalus dalykas, nes paprastai ateinam klausyti tų, kurie rašo ir pristato savo kūrybą, o Tomo neklausyti neįmanoma, jis tikrai šarmingas chuliganas ir šarmingas provokatorius. Tai fantastiškas dalykas būna. Tačiau jau šį trečiadienį spalio 18 dieną, 17 valandą, Alytaus Jurgio Kunčino viešoje bibliotekoje darbo diena baigėsi, bet Tomo mes dar svečiuose kupę Indrė ką turėsime? Turėsime Saulių Vasiliauską, tikrai žinoma kaip literatūrologą, publicistą, prozininką, iš tikrųjų jis yra pas mus viešėjęs jau ir imbiero vakaruose, labai visus sužavėjo savo naktiniais skaitimais, kurie tikrai ir prajuokino ir sužavėjo publiką, tai šį kartą išvysime Tomo Vyšniausko ir Sauliaus Vasiliausko duetą. Tai labai iš tikrųjų bus įdomu, kadangi vienas yra poetas, kitas yra prozininkas, tai ieškosim jų sąlyčio taškų, jų skirtybių ir manau, bus smagus vakaras. Aš nebejoju, nes, ko gero, jie būdu yra, galima sakyti, jaunosios kartos, kurie drąsios, taip galima, ta jaunoji karta dabar nežinau, kaip apibrėžimas, kiek patys kūrintis žmonės savi jaunąją vadina. Nežinau, Tomas, kaip jis pats sako, į poetinį pasaulį su žodžiu atėjo būdamas 40. Taip, tai štai, ko gero. Ir visada kupė dar visą tai įrėmina ir muzika, ir neišimtis, ir šis vakaras, trečiadienio vakaras, jo lab, kad čia mes turėsime galimybę išgirsti Juliją Ryčik, ar ne, irgi puiki, gerai žinoma atlikėja, kurios tekstuose irgi poetikos netrūksta. Taip, jai dar talkins jos kolega Justas Jesenka ir iš tikrųjų jie pasirodys, tikrai verta ateiti ir dėl tos, kaip sakoma, muzikinės dalies, kuri irgi savaime aišku pritraukia tam tikrą dalį auditorijos. Tai štai, kalbant apie auditoriją, mes esame įpratę, kad vis dėlto, na, dažniausiai į poezijos vakarus ateidavo literatūros mokytojos, kurios ten, pažadėdamas gerą pažymį, atsivesdavo savo mokinių ir taip toliau. Ar dabar, pažvelgus į tą jūsų literatūrinio traukinio lankytojų, na, nežinau, pjūvį, žmonės labai skirtingi? Negalėčiau gal sakyti, kad labai skirtingi, labiau norėtųsi, kad jie būtų skirtingi, bet vis tik tai tas toksai šleifas rimtumo, tokio kartais gal net perdėto rimtumo, jis dar yra. Todėl tikrai labai į šį bent jau vakarą, tiesiog kaip į pažintinį vakarą kviešiau jaunąją kartą, todėl kad iš ties Saulius Vasiliauskas jis rašo ir kaip pat sako, mano kūryba daugiau skirta jaunesnėje auditorijai. Ir va turbūt tai galėtų būti puiki proga susitikti su pakankamai jaunu žmogumi, kuris rašo jaunam žmogui tikrai suprantama kalba ir galbūt netruputėlį stumtelti tą tokią kartais atrodo nematomą, bet nepastumiamą nuobodulio sieną.
Tai aš tikiuosi, kad iš tikrųjų tas vakaras galėtų būti, dėl to ir prašom, ir jaunos kartos, ir pedagogų, netgi jeigu patys neinat pakvieskit, iš tikrųjų jaunąją kartą, nes, pavyzdžiui, Sauliaus Vasiliausko pirmoji knyga, apdovanota irgi, beje, visi, kurie atvyksta, jie tikrai turi nemenkų apdovanojimų, bet vėlgi tas, dabar aš ramiai papietausiu, štai taip skamba jo knygos pavadinimas. Ir tai atrodo taip paprasta, ar ne, ir tu suvoki jau istoriją. Aš prisimenu šiuo metu poezijos pavasario kelionę po Lietuvą ir jų atvykimą į Alytų. Ir mane labai maloniai nustebino, kaip poetai tiesiog atviroje erdvėje prie senamiesčio skvero puikus poetai, valdantys žodį, iš tikrųjų skaitė. Ir labai įdomi buvo reakcija praeinančių žmonių. Daugelis net nustebo, bet sustoti ir paklausyti kažkaip liktai nepatogu buvo. Nors buvo nemažas būrelis iš tikrųjų žmonių, kurie atėjo specialiai pasiklausyti poetų. Tai štai, Indre, vis dėlto, kaip jūs suformuojate kupę? Ar ne? Vat štai jau trečiasis vakaras, tikiuosi, ne paskutinis, nes pati idėja man labai patiko, vis dėlto, kaip jūs sukomplektuojate, ar tai jau paliekate kūrėjams, kurie patys ten sukomplektuoja tą visą kupę sąstatą, ar vis dėlto ir jūsų, kaip bibliotekos šeimininkų, čia žodis kažką reiškia? Tai tikrai mūsų žodis kažką reiškia ir gal ne kažką, o daug reiškia. Tai iš tikrųjų pirmus tris traukinius tikrai nuo širdžiai komplektavome patys. Patys atrinkome rašytojus, prozininkus ar poetus, kažkaip taip natūraliai galbūt pasiskirstė, kad du renginiai skirti prozai ir du renginiai poezijai tarsi atidavėm duoklį ir tam, kad surinktume ir tos krypties mėgėjų. Ir iš tikrųjų, o štai va pats paskutinis vakaras, kuris vyks lapkričio 8 dieną, jame dalyvaus taip visų lauktas Julius Kelleras pažadėjo, mums jau tikrai atvykti, mes jo labai laukiame. Ir iš tikrųjų, galbūt šis va vienintelis vakaras, šis vienintelis renginys yra su šiokiom tokiom rekomendacijom iš jo paties pusės. Tai labai dar lauksime atvykstant jaunosios poetės Ramunės Brundzaitės, kuri 2022 metais gavo apdovanojimo kaip už kūrybiškiausią knygą, o vakarą moderuos Donata Mitaitė, žinoma kritikė, literatūrologė, ir mums muzikuos Ignas iš Ignalinos. Labai įdomius slapyvardžiu, bet galbūt jau daug ką matytas per televiziją, nes yra didelis aktyvistas ir labai saugo mūsų gyres. Taip, taip, teko apie jį irgi girdėti. Na štai, mano nuomonė, pati idėja, to literatūrinio traukinio idėja, na, ji turėtų turėti tasą, man rodos, nes kiekvienas štai toks kultūrinis renginys užsiaugina savo auditoriją, bet kiekvienam reikia ir daug darbo įdėti, finansavimo reikia. Šiuo atveju, kas padeda jums, kad vis dėlto kūrėjai iš skirtingų Lietuvos vietų atvyktų į Alytų, į Jurgio Kunčino biblioteką ir kartu galėtų pasidalinti ir savo prozą ir poeziją. Nors, mano nuomonė, tai ir puikiai galimybė patiems klausytojams, ne tik būti stebėtojais, ne tik klausytojais, bet ir įsitraukti į tą diskusiją ir drąsos tam tikrai nereikia labai daug. Tai vis dėlto, turite kažkokius pagalbininkus, finansinius pagalbininkus, kurie padeda jums? Žinoma, kad ko gero be Lietuvos kultūros tarybos finansavimo tokių renginių padaryti būtų praktiškai neįmanoma ir vienai bibliotekai tikrai ne, šiek tiek prisideda Alytaus miesto savivaldybė, bet ko gero liūto dalis yra iš tiesų Lietuvos kultūros tarybos, kaip ir Imbiero vakarai ir kiti tokie didesni ir solidesni projektai, kuriuos gali realizuoti, nes na, mes puikiai visi suprantam, kad kultūra kainuoja vienokią ar kitokią formą ir tai yra svarbu, jeigu tu nori, kad į Alytų ar į kitą miestą ar miestelį mažesnį atvyktų iš tikrųjų tie žmonės, kurie dalyjasi tą savo kūrybą. Tai visuomet stengiamės surasti ir remėjų ir žiniasklaidai esam labai dėkingi, radijo stočiai esam dėkingi ir kitiem, kurie tikrai labai geranoriškai prisideda ir su tikrai nemaža rėmimo liūto dalimi galėčiau pasakyti taip. Ir dar labai svarbu, kad tie patys žmonės, kurie ateina arba kurie dalyjasi informaciją, jie irgi yra tam tikra prasme, lyg ir ambasadoriai, bet lyg ir remėjai visų tokių renginių. Bibliotekos renginiai tai nėra masiniai renginiai, tai yra vis tiek nišiniai renginiai. Ir tam tikra prasme tokie dalykai yra
šiek tiek, sakykim taip, brangus ir prabangus ir ne vien finansinė išraiška. Taip, be jokios abejonės, bet tai to tikrai reikia, nes mes negalime nuvažiuoti į vien tik tai tokią popsinę kultūrą, ji irgi turi teisę egzistuoti ir yra daug žmonių, kuriems to pilnai užtenka, bet tie nišiniai dalykai, jie ir keičia mūsų pasaulį, jie keičia mūsų požiūrį ir būtent susitikimai su kurėjais, bet tarpiškai čia pat toje pačioje nedidelėje Jurgio Kunčino bibliotekos salytėje, kartais man atrodo, kad ten jau ir įkvėpti nėra kuo, bet vis dėlto ji mažoka. Bet turime tai, ką turime, ar ne, Indrė, ar štai kalbant ir apie tą patį literatūrinį traukinį ir kultūros tarybą, ar vis dėlto suprantu, kad tai yra projektiniai dalykai ir kitiems metams esate numatę, kad galbūt ši puiki idėja galėtų turėti tam tikrą tasą ir kultūros taryba irgi nepraleis jos pro akis ir nenukiš kur nors į stalčių. Tai žinoma, iš tikrųjų šiais metais tikrai paruošėme nemažai projektinių paraiškų. Viena iš jų bus imbiero vakarai visų alitiškių mylimi ir laukiami, kurie jau vyktų 11-ąjį kartą Alituje, kas tikrai yra gražus skaičius. Buvo tokia mintis, kad jau gal ties 10-ais imbierais mums jų užteks gana, bet iš tikrųjų ne, nei mums jų negana, nei Alitaus gyventojams jų negana. Pamatėm, kad žmonės jų labai laukia, labai myli tuos imbiero vakarus, ypač laukia tų tokių intriguojančių naktinių skaitimų. Ir ypač laukia patys kūrėjai, nes prozinių festivalių daug nėra. Taip, ir iš tikrųjų, taip manome, kad ir su dėmesio dvi kartos traukinyje tikrai tęsime šią gražią tradiciją ir kadangi traukiniai važiuoja kas du metus, kiekvienais neporiniais metais, tai tikrai manome, kad kitais metais mes vėl rengsime paraišką ir traukinys vėl važiuos per Alytų. Jolab, kad mano nuomonė, nežinau, galbūt jūs nesutiksite, vis dėlto Alytaus kultūrinis gyvenimas, jis ir turi tuos išskirtinius tokius neserijinius renginius, kurie gimė čia ir juos reikėtų saugoti ir jie turėtų būti tą vizitinę kortelę, ar ne? Imbiero vakarai dabar visi Lietuvoje, ko gero, kuriantis nors kartą apsilankė imbiero vakaruose, ne tik lietuviai, bet ir kurie iš kitų šalių, jie puikiai žino, kur yra Alytus ir kur yra Jurgio Kunčino biblioteka. Taip ir štai šis literatūrinis traukinys, mano nuomonė, irgi atneša tą gerą žinią, jog čia yra žmonių, kuriems reikia prozos, reikia poezijos, reikia betarpiško kontakto, reikia galimybės pabūti kartu, išgirsti tą žodį. Ir man rodos, į tai reikėtų kreipti dėmesį. Iš tikrųjų taip, ir ko gero labai svarbus dalykas, ką Liudai ir pasakyti, yra požiūrio keitimas ir požiūrio ne tik keitimas, praplėtimas, kad suvokti, kad mes nesame kažkokio mažo miesto maža dalis. Tai iš tikrųjų taip nėra, nes tai labai ryškiai pamatai ir tas, tai mažina tokį šiek tiek ir tokio nepilnavertiškumo galbūt jausmą, kad atvažiuoja tikrai žmonės, kuriantys, besidalinantys, jie yra be galo atviri, jie yra be galo paprasti, jie mėgsta juokauti. Ir kaip paminėjai, kad kartais po renginio vyksta dar vienas renginys ir tam, kad tu išleistum svečius, tai praktiškai reikia tiek pat laiko ir net ne visada jau turi kada pasiūlyti arbatos, nes publika drąsėja, beje, tikrai drąsėja, jie pradeda kalbėti atviriau ir drąsiau klausti ir nėra nepatogių arba kažkokių nelabai protingų klausimų, ko mes visi labai bijom. Ir po to vyksta ir pasirašymai, ir diskusijos, ir net klausimai, o kodėl jūs sakėte taip, o kodėl jūs ir ką jūs tuo norėjote pasakyti. Ir man tai labiausiai patinka, kad tame suvokime kiekvienas išsineša ir pasiima tiek, kiek jis gali, kiek jis nori ir dėl to yra be galo gerai. Mums nereikia vienodai suprasti žodį, taip, vienodai suprasti kažkokią tai frazę. Indrė, ar vis dėlto stebite tuos traukinius judančius Jurgio Kunčino bibliotekos link, ar ateina tie patys žmonės, ar vis dėlto, nes salinę guminę aš turiu omeny, ir štai jau spalio 18 dieną 17 valandą jauni kūrėjai čia sutalpinsite, o jeigu nesutalpinsite, ką darysite, koridoriuje teks pasėdėti?
Vylėmės, kad sutalpinsime iš tikrųjų. Gera žinia yra ta, kad kas negalės dėl vienokių ar kitokių priežasčių ateiti, tai mes iš tikrųjų transliuosime tiesiogiai ir tikrai rekomenduoju žiūrėti transliaciją ir iš namų, kadangi pačiai teko tai daryti, tai tikrai labai geras dalykas. Sėdi gamini skanę vakarienę ir tuo pačiu klausai prozininko ar poetų kūrybos, tai tikrai labai smagu. Bet žinoma, kviečiame ir ateiti gyvai, nes vis dėlto gyvai tas akių kontaktas, tas žvilgsnis tikrai daug ką duoda ir šiaip ta galimybė pabūti tų bendraminčių apsuptyje, pabendrauti su kitais žmonėmis, susitikti, tai gyvas renginys visada žinoma geriau, bet alternatyva ir transliacija, manome, kad taip pat gerai, kad pasiekti kuo daugiau žmonių. O ji tikrai bus. Bus. Na štai. Tad, bičiuliai, jeigu jau planuojate savo trečiadienio laisvalaikį, o po 17 valandos dirbantiems jau prasideda laisvalaikis, tad skubėkite Alytaus Jurgio Kunčino viešąją biblioteką. Mes užsiminėme apie šio trečiadienio renginį, bet nepamirškime, kad lapkričio 8 bus jau paskutinis, ar ne, traukinys, kuris atriedės į Jurgio Kunčino biblioteką. Na, o šį trečiadienį poetas Tomas Višniauskas, prozininkas, publicistas Saulius Vasiliauskas, ir Julija Ryčik ir Justas Jesenka. Iš tikrųjų puikiai žinoma Julijos Ryčik trijo, tad ir muzika skambės, ir žodis, ir jeigu surasiu laiko, taip norisi ateiti ir paklausyti jaunųjų kūrėjų, jų humoro, jo tikrai nebėjau, kad netruks, ir tarpusavio diskusijų, ne tik tarpusavyje, bet ir su žiūrovais. Jeigu vėluosi, taip pat galima ateiti. Ne, reikia žiūrėti į laikrodį, jeigu po 5:05 aš dar nesu čia, be problemų. Be 15:06 taip pat jūs laukiami. Noriu šiandien padėkoti mūsų studijoje viešėjo Alytaus Jurgio Kunčino viešosios bibliotekos direktorė Vida Grišmanauskinė bei bibliotekos vyresnioji bibliotekininkė Indrė Navickė. Ar po paskutinio vakaro galėsite pasakyti, kas buvo jūsų topas, kas buvo, koks susitikimas, koks kūrėjas buvo pats įdomiausias, ar to nedarote? Asmenybė kiekviena. Asmeniškai, ne kaip bibliotekos darbuotojai, o kaip paprasčiausiai žmonės, kurie, na, irgi vertina žodį, koks jis bebūtų, prozinis ar poetinis. Man asmeniškai, bet čia mano subjektyvi nuomonė, tai labai patinka Tomo Višniausko humoras, tikrai labai suprantamas ir paprastam žmogui, ir galbūt ir nepaprastam, jis moka rasti kažkaip tą sąsają tarp subtilaus to ironiško humoro ir ir tuo pačiu pasiekė ir tą literatūrinį gylį, tai tas tai iš tikrųjų labai žavi ir tikrai kaip asmenybė, bent jau mane asmeniškai tai imponuoja. Vadinasi, trečiadienį jūs tikrai būsite salėje. Stengsimės būti. Kągi, ačiū šiandien už pokalbį ir tikiuosi, kad prabėgs greitai tas laikas ir mes suprasime, kad literatūrinis traukinys dar vienas reiškinys Dzūkijos sostinėje, kuris iš tikrųjų sako, jog čia yra ne tik kuriančių, bet ir klausančių. Jolab, kad šiais metais ir tamprė sąsąją su mūsų miestu turintis Antanas Ajonynas, Baltijos asamblėjos premija apdovanotas, ir tų sąsojų, kūrybinių sąsojų su mūsų miestu yra daug. Ir aš tikiuosi, kad kada nors ateis tas laikas, kai vilnietis drąsiai pasakys, Jurgis Kunčinas iš Alytaus, o ne iš Vilniaus, kaip dabar sako jaunieji prozos skaitytojai, taigi sako, čia vilniečių rašytojas. Tai štai. Ne, visi nori būti sostinėje. Ačiū jums šiandien. Iki malonaus, ačiū. Ačiū. Tikrai įspūdžiai ir nuoširdus žmonės. Radio stoties FM99 rubrikoje pokalbiai. Prie mikrofono Liudas Ramanauskas. FM 99.